kolega. Vadovas Vytautas Klimavičius. Fotomenininkas, meno kritikas, kurio nuotraukos puikuojasi ant mūsų sienų, tai yra Saulius Paukštis. Paukštys. Sveikinu šitą salį. Pernai mes atsidengėm paminklą Vilniuje Džonui Lenonui Mindaugų gatvėje. Ir kad tas paminklas atsirado Vilniuje, tai turbūt ženklas, kad mūsų miestas yra laisvas, kūrybingas ir mėgsta gerą muziką. Tai aš daug netrukdydamas jūsų, jums irgi to paties linkiu kūrybos, laisvės ir gražios muzikos. Ačiū jums. A dabar žodis mūsų mokytojai nastavė. Ačiū, Bernardai, tau už pristatymą ir pagalbą. Ačiū visiems čia susirinkusiems, patiems kantriausiems ir patiems tiem, kurie labiausiai myli muziką. Aš visus matau. Ir labiausiai ačiū, aišku, dalyviams. Ir mes dalyviams norim įteikti padėkos raštus ir mažus suvenyrus. Tai dabar tiesiog pakviesim ką nors vieną atstovą iš vienos grupės kolektyvų. Man Bernardas Pies. Ukmergės rajono Želvos gimnazija. Yeah.
Čia jūs rasite tradicinius padėkos raštus ir taip pat visi dalyviai gauna su festivalio atributika tokius puodelius. Ir gėdėlis prisimtumės. Dėkuojame visiems susirinkusiems, o ypač mūsų svečiams. Tikiuosi, pabuvom šiek tiek bitliškose nuotaikose. Gražos savaitgalio ir saulėtų pavasarinių išpūdžių su bitlų muzika.